Trečiadienio Liepos 11 dienos laidoje. Kėdainių pagalbos šeimai centre pradėjo dirbti atvejo vadybininkai. Vasarą gamtoje suaktyvėja vabzdžiai, kaip išvengti jų įgėlimų. Pelėdnagių seniūnijos bendruomenės šalies šimtmečiui suorganizavo įspūdingą turistinį ralį. Kėdainių pagalbos šeimai centre pradėjo dirbti atvejo vadybininkai, kurių svarbiausios funkcijos – formuoti ir stiprinti šeimų gebėjimus, efektyviai naudotis egzistuojančią pagalbos sistemą, o taip pat tarpininkauti tarp šeimų ir kitų specialistų bei organizacijų, koordinuojant socialinių darbuotojų ir šių įstaigų atstovų darbą. Šitie žmonės bus, sakykim, taip tarpinė tam tikra grandis tarp vaiko teisų apsaugos skyriaus specialistų ir socialinių darbuotojų. Jie suburs reikalingą komandą tam, kad šeima pasiektų visos jai reikalingos paslaugos. Tai bus vykdomi atvejo nagrinėjimo posėdžiai, kaip pavyzdį galiu papasakoti, ar ne, yra N šeima, kuriai vaiko teisės apsaugos skyrius nustatė pirmąjį grėsmės lygį. Tai yra vaikas lieka šeimoje, bet šeimai reikia paslaugų, yra nustatytas pirmasis grėsmės lygis, tada mes gauname iš jų informaciją iš karto ir per vieną darbo dieną turime paskirti atvejo vadybininką. Atvejo vadybininko pareiga yra per 7 darbo dienas organizuoti atvejo nagrinėjimo posėdį, į kurį jisai turi teisę ir pareigą kviesti įvairiausių institucijų atstovus, tiesiog jisai reikia žiūrėti kiekvieno šeimos poreikį, sakykim, gal vienai į vieną atvejo nagrinėjimo posėdį reikės kviesti, pavyzdžiui, psichikos sveikatos specialistą, į kitą nereikės. Čia sakau tiesiog kaip pavyzdį, kad jisai atsirinks, kokiu institucijų atstovus kviesti, o jau šitie tai jau privalės suorganizuoti, kad jų atstovas atvejo nagrinėjimo posėdyje dalyvautų. To atvejo nagrinėjimo posėdžio metu bus sudaromas pagalbos šeimai planas. Jis visų specialistų bus pasirašomas prieš atvejo nagrinėjimą, kiekvienas dalyvaujantis. Bet kurios institucijos atstovas privalės pasirašyti konfidencialumo pasižadėjimą, tai irgi yra privalu, kadangi ta informacija galės būti teikiama tik tai tarnybiniais tikslais ir tik tai esant būtinumui, vis dėlto to šeimos neiš gero gyvenimo pateks į atvejo nagrinėjimo posėdžius. Truputėlį kita situacija yra tada, kada, pavyzdžiui, šeimai yra nustatytas antrasis grėsmės lygis ir vaikai arba vaikas yra paimamas iš šeimos, nes grėsmės lygiai nustatomi bus kiekvienam vaikui atskirai. Yra paimamas vaikas, jau tada atvejo vadybininkas vertins poreikius kartu dalyvaus kažkiek tai mobilios komandos, kartu su mobilia komanda. Ir tik tai po mobilios komandos rekomendacijų, tai po 14 dienų, jisai gavęs tas rekomendacijas iš karto kitą darbo dieną organizuoja atvejo vadybos posėdį. Tai iš tikrųjų yra įtemptas, jau dabar mes per pirmą savaitę turim jau ne vieną ir ne du atvejus, jau esam paskyrę naujus, ta prasme, atvejus. Ir šią savaitę jau įvyks pirmieji 4 atvejo nagrinėjimo posėdžiai. Pagalbos šeimai centro vadovė Sandra Sagatienė akcentavo, jog atvejo vadybininkai užtikrins kompleksinę pagalbą šeimoms, nuolatinę jų stebėseną bei pagalbos plano efektyvumą. Svarbu, kad ne tik socialiniai darbuotojai ir kiti pareigūnai, bet ir bendruomenės aktyviai įsijungtų į šią veiklą. Mes tikimės, kad jinai bus visapusiškesnė ir kai kalbamasi tame rate, sakykim, kai dalyvauja, mes, mokyklos atstovai, pavyzdžiui, ligoninės, policijos komisariato, čia kaip bendruomenių ypatingai labai, labai svarbu mano nuomonė, vienas iš tokių svarbiausių, pavyzdžiui, seniūnaičiai, gal tai kiek tai mums pavyks, bendruomenių kokie pirmininkai atstovai, tiesiog jie galbūt tada ir įsitrauks ir jausis ir socialiai atsakingesni ir galbūt tikrai tai šeimai bus lengviau padėti. Nes tikrai ne visada tas socialinis darbuotojas ir, pavyzdžiui, mokyklos socialinis pedagogas turi pristovėti, nes mūsų darbas nestovėti prie to šeimos, mūsų darbas suteikti jai įrankius, o vienas socialinis darbuotojas iš tikrųjų to negali. Čia bus dalymas ir atsakomybėmis, ir funkcijomis, ir jeigu tu plane pasirašai, reiškia, tu ir vykdai tą planą, nes plano kopijas turės visi absoliučiai visų institucijų dalyviai, visos institucijos juos gaus ir tai bus iš tikrųjų. Administracinė našta jaučiasi jau dabar šiek tiek, mes nepradėjom dar poreikių pervertinimo tų šeimų, kurios jau buvo tuose senais terminais riziko šeimų sąrašuose. Dar tas darbas tik tai, manau, pradės įsibėgėti, įsivažiuoti, aš taip galvoju, rugpjūtį jau bus tas toksai startas, kada mes galėsim jau prisiliesti
prie pervertinimo šeimos poreikių, kada dirbs daugiau atvejo vadybininkų. Šiai dienai jie dirba du, ryt poryt įdarbinsim dar du, kadangi žmonės keičia darbovietės. Matom, kad dar ko gero reikės ir mokymų, nes dar tokių vat, kažkokių problemų, kažkokių niansų negaliu dar pasakyti, dar mažai labai tos patirties. Savivaldybė turi sukurti mum ir tiesiog atskirą paštą, kurio bus ir keičiamasi, jo vienu bus keičiamas informacija, kada bus perdadami atvejai, kada mes teiksime informaciją, koks atvejo vadybininkas, koks socialinis darbuotojas paskirtas, tiek vaiko teisų apsaugos, valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos šitam teritoriniam skyriui, tiek seniūnijų, kadangi atvejo vadybininkai bus priskirti visom šeimom, kurios tokoja paslaugų. Čia iš tikrųjų yra toksai, bet aš matau naudą, žinokit, kada prie stalo susėdi ir kada tu kalbiesi, kada, kaip sakant, tas problemas pajudini iš pašaknų, tada tas sprendimas atsiranda. Aišku, sėkmė atsiranda tada, kada šeima turi šiek tiek tos vidinės motivacijos keistis. Kada jos nėra dėja, bet tai yra labai sunku pasiekti ir tada jau gali būti, kaip sakant. Bet jeigu šeima yra kažkiek motivuota ir šeima, aišku, turės dalyvauti atvejo nagrinėjimo posėdžiuose, jeigu jinai nedalyvaus, tai, aišku, dar nėra, kad jinai neprims pagalbos, bet tikimybė šiek tiek jos yra. Tai tiesiog tokia yra ta atvejo vadybos funkcija, ta naujovė tokia. Atšilus orams gamtoje suaktyvėja įvairūs vabzdžiai. Dažniausiai žmonės sugeria uodai ir mašalai, kraujasiurbiai vabzdžiai. Žmonės į gydymo įstaigas kreipiasi dėl vapsvų, širšių, bičių įgėlimų. Gydymo įstaigas kreipiasi dėl vabzdžių, bičių, širšių įgėlimo. Natūralu, kad visų žmonių organizmas reaguoja skirtingai ir ta reakcija bei negalavimai priklauso ir nuo pačio vabzdžio rūšies. Įgėlus uodams, mašalams yra vietinė reakcija, tai yra paraudimas, skausmas, niežėjimas, gali būti lengvo uždegimo reiškinių. Įgėlus bitėms, širšėms, vapsvoms būdinga reakcija yra aštrus skausmas ir patinimas, kuris pasireiškia praėjus keletui minučių ar net valandai po įgėlimo. Nealergiškiams žmonėms vienos bitės ar vapsvos įgėlimas nėra pavojingas. Nekomplikuotais atvejais galima gydytis namuose, jeigu tai yra bitės įkandimas, ištraukiame geluonį, šaldome skaudamą patinusią vietą, pagal poreikį vartojame antihistaminius ar prieš uždegiminius vaistus. Esant daugybiniams įgėlimams, jau reikėtų kreiptis į gydymo įstaigą. Esant daugybiniams įgėlimams, reikėtų kreiptis į medikus. Alergiškiems žmonėms pavojingas ir vienos bitės įgėlimas. Tačiau ar žmogus alergiškas, jis dažnai sužino tik gėlus vabzdžiui. Tai jeigu yra daugiau negu vietinė reakcija, jeigu patinimas, skausmas plinta, jeigu atsiranda bėrimas, kvėpavimo nepakankamumas, krenta kraujospūdis, tada būtina kreiptis į medikus. Tai jeigu įgėlus vabzdžiui vystosi anafilaksinė reakcija, reikėtų žmogui suteikti tinkamą padėtį. Tai jeigu žmogus vyksta galva, mirga akise, alpsta, reikėtų paguldyti kojas pakeliant aukščiau širdies lygio. Jeigu žmogui yra kvepavimo nepakankamumas, jisai dūsta, reikėtų jį pasodinti tokio pusiausėdimoje padėtyje, kad būtų lengviau kvepuoti. Jeigu dingo sąmonė, tikrinam pulsą ir kvepavimą ir neaptikus nei pulsą, nei kvepavimą, atliekamas yra gaivinimas. Ir kuo skubiau skambiname pagalbos telefonu, tai 112 arba 033 ir kviečiamės medikus. Uodams ir kitiems kraujasiurbiams vabzdžiams atbaidyti vartojamos specialios priemonės, vadinamos repelentais. Repelentai gali būti ir natūralios kilmės. Arbatmedžio, poliarkonių, gvazdikėlio tyrinėlėje jie atbaido kraujasiurbius vabzdžius. Bičių, vapsų, širšių įgėlimo išvengti galima, jeigu nesikvėpinsime kvepalais, kurie turi stiprų gėlių kvapą. Taip pat vabzdžius pritraukia ryškus, tamsus gėlėti rūbai, vienspalviai. Šviesūs rūbai nėra tai tokie patraukus vabzdžiams. Taip pat nepalikti atvirų talpų su gėrimais, kad juos nepakliūtų vapsva ar kitas vabzdys. Venkite valgyti atvirose vietose, ypač vaisius, ledus, nes gali
nes jie privilioja vabzdžius. Taip pat nerekomenduojama vaikščioti basomis po žydinčias pievas. Labai daug vapsvų būna po vaismedžiais ant žemės nukritusiuose vaisiuose. Taip pat kontroliuokite kvapus išvykos į gamtą metu. Būnant gamtoje, reikia nepamiršti ir erkių sukeliamų pavojų. Erkės yra aktyvios esant plus 5 laipsnių temperatūrai, tai nuo ankstyvo pavasario iki vėlyvo rudens. Erkės pavojingos, kadangi perneša erknę encefalito ir laimo lygos sukėlėjus. Patikimiausia priemonė nuo erknio encefalito tai yra skiepai. Tačiau nuo laimo lygos skiepų nėra. Einant į gamtą, stovyklaujant, iškylaujant, reikėtų atkreipti dėmesį į mūsų aprangą. Ji turėtų būti ilgomis rankovėmis, jeigu yra ilgos kelnės, susikišame į puskainės. Rūbai turėtų būti šviesus, vienspalviai, kad galėtume greičiau pastebėti ropojančią erkę ir išvengti jos įkandimo. Grįžus iš gamtos, iš pasivaikščiojimo, reikėtų apsižiūrėti, ar nėra įsisiurbusias erkės. Tai reikėtų įsišukuoti plaukus, išsimaudyti duše, persirengti rūbus. Jeigu aptikome įsisiurbusią erkę, reikėtų ją ištraukti. Kuo arčiau pincetu suimant erkės galvutės, truktelėti ją atgal. Jeigu nepavyko pilnai pašalinti erkės ir liko galvutė, nedraskykite. Galvutė kaip svetimkūnio organizmas pašalins pas. Jeigu erkės kandimo vietoje atsiranda paraudimas, jaučiatės blogai, kreipkitės į gydymo įstaigą. Pelėdnagių seniūnijos bendruomenė šalies šimtmečiui paminėti suorganizavo įspūdingą turistinį ralį, kuris startavo ir finišavo Beinaičiuose. Ten vyko tradicinė šventė po atvirų dangum. Tačiau ralio trasa tęsėsi per visus seniūnijų kaimus, kuriuose ralio dalyviams teko įveikti nelengvas užduotis. Labūnovoje valtelė apiplaukti tvenkinyje esantį plūdurą, po Obelyje iš atskirų raidžių sudėlioti žodį, Stašaičių piliakalnyje su kaušu prinešioti vandens į pačią viršūnę, o Pelėdnagiuose ir Nociūnuose teko atlikti net po kelias užduotis. Tačiau visur šio ralio dalyviai buvo gardžiai pavaišinti, tad ir jėgų nepritrūko ir nuotaika buvo puiki. Pas mus, kaip ir jubiliejinė kaimo šventė, 15 metai švenčiam, bet jinai yra išskirtinė. Išskirtinė tom, kad yra sujungtos visos bendruomenės Pelėdnagių seniūnijos. Sujungtos 6 bendruomenės ir visur buvo tam tikros varžybos. Važiavo turistinis šeimų ekipažas. Tai labai smagu, kad mes visi draugiškai susijungiam, nes privažiavo ir mašinų, ir iš Kauno, ir iš Vilniaus. Va, susipažinom su Mirklių kaimo bendruomenė. Labai smagu, kad atvažiavo pas mus pakoncertuoti. Talkas darom, va, supuolim prie šventę, visi darželius nusiravėjom, nusišienavom pievutę. Susirenka vakar, gėdojom himną. Nu, nepasidavim, nors šiandien šventė pas mus didelė, tai sakom, nepasiduokim. Šiaip tai labai smagu, kad šitokia naujovė ir mes labai dėkingi Edvinui Pagirskui, kad jisai padarė kažką naujo, ypač tai progai. Ir mes tai progai pasidarėm stendą, fotosienelę, savo vėliavą turim su logotipu, tai stengiamės, kad 15 metų jubiliejus progą visą šitą pasidarytume. Labai džiugu Pelėdnagių turistiniame ralyje, kurį organizuojame pirmą kartą matyti tiek tokių emocingų ir gyvybingų ekipažų. Šiandien dalyvauja 9 automobiliai starte. Turime labai labai smagių užduočių, kuriuos organizavo Kėdainių seniūnaitijos. Labai smagu, labai nuoširdžios seniūnaitijos, labai didelis palaikymas. Nu, visi dalyviai tikrai patenkinti. Mums taip pat buvo pirmas kartas organizuojant tokio formato varžybas. Tai turistinis ralis labai iš tiesų nesiskiria nuo ralio. Čia yra kelio knyga, yra privalomieji punktai, atžymos taškai, pro kuriuos turi pravažiuoti automobiliai. Na, gal skirtumas toks, kad nebuvo sportinių užduočių su automobiliais. Ekipažas atvykęs į punktą turėjo atlikti tam tikras užduotis, turėjom tikrai įvairių tiek šaudimas iš lankų, plaukimas valtele ir daug įvairių kitų ten tikrai nuostabių užduočių. Įspūdžiai labai geri, mūsų komanda labai laiminga, visi džiaugiamės ir tikrai dar susimatysime ir būsime čia, labai džiaugiamės susipažinę su tokiais nuoširdžiais žmonėmis. Susumavus visų užduočių atlikimo rezultatus, paaiškėjo, kad turistinio ralio nugalėtojais tapo jauna kėdainiečių komanda, pasivadinusi Adomavičiaus ekipažas. Antrąją vietą iškovojo Nociūnų bendruomenės komanda, o treti liko klaipėdiečiai.
Ir organizatoriai, ir dalyviai džiaugiasi puikiai pavykusių renginių, kurio metu susipažinta su įdomiausiomis šios seniūnijos vietomis bei dalyvauta nuotaikingose sportinėse rungtyse ir smagioje šventėje Beinaičiuose. Bendruomenės seniūnaičiai super dirbo, jie su Kauno technikos kolegija komunikavo kartu, padarė fantastinį renginį, tai aš skaitau, kad kitą metą yra pasiūlymas tokį pat renginį, daryti tokio formato, tas varžybėlės, čia gal visų, dar aš galvoju, žmonės išgazdino tas ralis žodis, galvoju, reiks lakstyti, reiks bėgti, o čia yra paprasčiausia nuostabus laisvalaikio praleidimas su įvairiom pramogom. Tai dabar jau yra pasiūlymas daryti po visą Kėdainių rajoną šitą, ne tik Kipelėnagių, o ilgesnį formatą padaryti apie kokį 200 km ir daugiau rungčių, kad nuo ryto iki kokių 5 ir po to kažkur užbaigti. Ar čia, aš norėčiau, kad čia būtų visą laiką tradicinis Beinaičių renginys. O dabar kokia ta trasa buvo, kiek kilometrų ir kur tas? 105. Buvo ir Labūnavoj, kiekvienas seniūnaitija sugalvojo savo kažkokią tai rungtį. Tai streliukių mėtymas, įvairių aš kai kurias rungtys pats išbandžiau. Ant pilvo čiuožimas, pavyzdžiui, muiliničiai nuo siūnų, po to mėtymas strelyčių balionus, ėjimas su kaladėm bandžiau, paskiau, ką dar lėktuvėlį mečiau nesėkmingai. Bet yra ir Raseinių atvažiavę, labai va, hiperbulės tribūtė bent atvažiavus. Tai aš manau, kad čia tikrai, tikrai gražus renginys ir kur mes tikrai darysim tradicinį. Ypač suvienio mūsų visas bendruomenės, seniūnaitijos. Iš ties įspūdžių yra labai daug. Pravažiavom su seniūnu visas rungtis, visas užduotis. Užduotis yra įvairiausios, pačios įvairiausios. Labai šauniai pasiruošė mūsų bendruomenės. Turbūt šiandien labiausiai džiugina taip, kaip pasitiko mūsų svečius. O svečių mes turėjome, kad ir nedaug, bet labai gausiai ir Klaipėda, ir Vilnius, ir Ukmergė dalyvavo mūsų rajone. Tai čia tik tai tiek, kiek teko asmeniškai susipažinti. Tai šiandien oras puikus ir turbūt seniūnui mūsų labai reikėtų padėkoti už tą jo iniciatyvą, už tai, kad jisai taip subūrė žmonės. Rotušės kiemelyje jau vyko pirmieji pažintiniai Izraelio kino vakarai, kurių metu buvo parodyti filmai Nulis motivacijos ir Vestuvių lėlė. Tai labai originalūs psichologiniai filmai atspindintys šios tolimos šalies gyvenimą, verslo santykius, kultūrą, papročius ir įsipareigojimus. Tad apsilankyti šiuose kino vakaruose tikrai verta. Šių metų vasario 22 dieną Lietuvoje inicijuotas Izraelio ambasados projektas Izraelio kinas tavo mieste. Šis projektas subūrė daugiau nei 25 Lietuvos miestų savivaldybės ir kultūros organizacijas, kurios pristato Izraelio kino filmus. Kino programą sudaro 5 filmai. Nulis motivacijos, Vestuvių lėlė, Pavėluotos mintis, Betliejus ir Kapo Jeruzalėje. Kiekvienas filmas rodomas originalo hebrajų kalba su lietuviškais subtitrais. Nemokami Izraelio kino filmai Lietuvoje pristatomi bendradarbiaujant su Izraelio kino fondu ir didžiausiu Lietuvoje kino festivaliu Kino pavasaris. Izraelio kino filmus nuo Liepos 4 dienos iki Rugpjūčio 1 dienos kiekvieną trečiadienį 22 valandą Rotušės kiemelyje gali išvysti kėdainiečiai ir miesto svečiai. Tai puiki proga meninių kino filmų dėka labiau pažinti Izraelio kultūrą. Ketvirtadienio rinkos aikštės numeryje rasite šias aktualijas. Kėdainių rajono savivaldybė dar nepasiruošusi įdiegti šeimos kortelę. Vienas įtakingiausių pasaulio leidinių žurnalas Time susidomėjo Lietuvos verslu. Apdovanota Kėdainių pareigūnė veiklos skyriaus vyriausioji tyrėja Vilma Višniauskienė. Angiriuose įrengiama sporto aikštelė. Kėdainių kultūros centras kartu su Izraelio ambasada kiekvieną Liepos trečiadienį kviečia kėdainiškius susipažinti su Izraelio kinu. Tvarkys apleistų žvyro karjerus. Česlovo Milošo festivalis baigėsi neįlinio spektaklio premjera. Surengė ekspediciją tėvo Stanislovo takais. Maudytis Pašušvyje ir jos vainiuose nerekomenduojama. Sveikatos injekcijoje publikacijos apie tai, kaip vaikus įkvėpti sportuoti, apie tai, kad kompensuojami vaistai turėtų pikti
ir apie tai, kaip apsiginti nuo uodų. Rubrikoje Gaminame su savo virtuvės duris atveria kraštietė Laima Kesminaitė. Šiame rinkos aikštės numeryje aibė įvairiausių skelbimų, darbo pasiūlymai ir informacija apie artėjančius renginius mieste bei rajone. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinosite pirmieji.